Taip, laba diena visiems, labai džiaugiuosi, kas susirinko. Aš esu Bronius Kupas, iš Vilniaus licėjaus, informacinių technologijų mokytojas. Tai, kaip ir sakiau, aš tiesiog kelias sekundės darbą parodau savo vaizdą, kaip aš atrodau, bet toliau aš išjungiu video kamerą ir manau, kad mes tiesiog bandysim kalbėtis, gal žiūrėdami daugiau skaidrės. Taip. Žodžiu, šios dienos paskaita yra daugiau mažiau skirta valstybiniam brandos egzaminui, kuris ar bet kokiu atveju artėja ir šiai dienai daugiausiai mes dirbsime prie pirmos programavimo užduoties. Aš turiu jūs įspėti iš karto, kad visų pirma, kad šis projektas yra remiamas švietimo mokslo ir sporto ministerijos ir NŠA. Pagrindiniai organizatoriai yra Lietuvos informatikų mokytojų asociacija. Seminaras bus įrašomas, kad jis galėtų būti naudojamas vėliau. Todėl, jeigu kas nenorite, jūsų būtų balsas ar sakykime, video platinamas toliau, tai rekomenduočiau išsijungti vaizdo kameras, išsijungti mikrofonus, o jeigu norėsite ar kažko klausti, aš visai mielai tikiuosi, kad jūs tiesiog įsijungsit mikrofoną ir paklausit čia. Tikrai nedarykim labai formaliai to. Iš kitos pusės, aišku, dėl bendro susitarimas, tai yra visų pirma, kad stengiamės vengti visokių nekorektiškų žodžių, stengiamės kalbėti tvarkingą lietuvių kalbą, kad mažiau būtų paskui įrašo karpimo. Taip pat turiu pagalboje žmonių, kurie stebi pokalbį ir tikiuosi, kad ten kažkur gal, daugiau gal į galą bandysim į tuos klausimus atsakyti, jeigu jie bus pokalbio langė, nes dabar iš tiesų tuo pačiu metu žiūrėti į skaidrės ir skaityti, kas yra pokalbė, man gal kažkiek sudėtinga. Taigi, pradedu gal nuo to, na visų pirma, kas tai yra programavimo užduotis valstybėm brandos egzaminė informacinių technologijų. Na, man, aišku, labiau patiktų žodis informatika, bet čia informacinės technologijos vis dar taip vadinasi. Ir man labai patinka tokia frazė, tai labai, tai visai paprasta. Aš atsimenu, kai aš buvau vaikas, jūsų amžiaus maždaug, aš skaičiau, kažkada buvo knyga apie televiziją, tai visai paprasta. Dabar, aišku, madinga yra kitas dalykas, ten knygos visokios žaliems ten, ar ne, programavimo žaliems, ten dar kažkas, tai čia irgi šiek tiek panašaus stiliaus šiandien bus paskaita. Tikslas bus, kiek galima glausčiau, kiek galima paprasčiau paaiškinti, kaip galima gauti kažkiek į taškų. Jeigu bus įdomesnių, sudėtingesnių klausimų, mes visą laiką bandysim tai reaguoti. Ir antra vertus, antra paskaita bus daugiau būtent sudėtingesniems uždaviniams ir ten galbūt daugiau bus pačios tos programavimo logikos. Taigi, gal pradėsiu nuo to, kad trumpai pristatau, apie ką aš jos kalbėti. Ir tai yra maždaug toks planas, kad aš visų pirma bandysiu pristatyti trumpai, kas reikalinga programavimo temos, kokios reikalingos mokėti. Toliau šiek tiek aptarsime, kaip tai atrodo ta pirmoji užduotis. Ir kaip gauti žymę dalį tų taškų tenai. Na, toliau bandysime šnekėti šiek tiek, ką galima dar pagerinti, kad gauti daugiau ten tų taškų. Na, ir kaip jau sakiau, antroji užduotis kitam kartui. Tai dabar visų pirma, jeigu taip trumpai, aš aišku pasakysiu, kad aš esu CodeBlocks aplinkos mėgėjas, tai čia sakykime, galbūt šiek tiek skirsis tuo požiūriu, kad yra žmonių, kurie mėgsta DFC++. Man taip, kad CodeBlocks kažkaip tai jau, nežinau, gal kokius 4-5 metus aš juos labiau mėgstu. Ir mums reikės mokėti susikurti projektą. Projektą kuriant iš tiesų patogu yra todėl, kad iš karto prieiga prie tekstinių failų yra gana patogi. Ir todėl, kad dar vienas yra privalumas projektų yra tai, kad paprašiau visus tenai tvarkymas ir failų šokinėjimą daryti ir tiesiog galima turėti kelis projektus, kiekvienam uždaviniu atskirą, nesunkiai persijungti. Vat visą tai leidžia CodeBlocks, taip sakykime, paprastai tvarkytis toje vietoje. Antra vertus, iš karto kuriant projektą yra parašomas minimalus kodo gabaliukas, kuris jau sutaupo jums laiką iš tiesų.
Tai va, toliau, ką, aišku, tiesiog tos pagrindinės programavimo temos, kurios išlenda būtent šitame programavimo egzamino dalyje. Na, visų pirma, aišku, reikia mokėti, deklaruoti, kurti, naudoti kintamuosius, jau tenai pagrindinius tipus reikėtų. Aš bandžiau išrinkti tą rinkinį tipų, kurie yra pats mažiausias rinkinys. Na, ta prasme, aišku, ten yra ne vien sveikasis skaičius n tipo, yra ir long, ir long long, ir ten yra daugybė dar kitokių. Bet iš tiesų, praktiškai programavimo egzaminui int tipo pilnai užtenka. Toliau, sakykime, antras tipas yra realieji skaičiai, aišku, daug kas sako float, bet aš kažkaip tai nežinau dėl kokių priežasčių, bet labiau mėgstu double, tai jis, aišku, yra tikslesnis, bet ten yra gal ir kitos dar priežastis. Tiesiog, jeigu jau realiesiams skaičiams prireikia, tai jau su jais, ko gero, double yra šiek tiek, na, didesnis tikslumas, didesnis skaičiai galime ir taip toliau. Žodžiu, mano tos lyg ir požiūris, kad double šiek tiek geriau negu float. Aišku, analogiškai galima būtų sakyti, kad ir vietoj int galbūt galima būtų naudoti long, bet čia yra gal tas pastebėjimas, kad int gana patogu yra, jeigu net mums galima išvengti iš tiesų loginio tipo, kuris atvejs tiesiog int visai mums patenkinti. Nu, vieno simbolio tipas, ko gero, išlys norim, nenorim jo, nes ten antro uždavinio tekstinių įlūčių skaitime dažniausiai jis pat išlenda. Na, string tipas yra be galo patogus tipas ir aš visiems labai rekomenduoju jį gerai išmokti naudotis. Su juo galima bus be galo daug dalykų padaryti. Na, iš tiesų, pirmam uždaviniai dažniausiai jis mažiau pasirodo. Na, iš tiesų, čia tiesiog paminėjom pagrindinis tos tipus. Dabar pagrindinės operacijos, aišku, aritmetinės operacijos, čia kas yra visiškai daugiau mažiau akivaizdu, tai yra vienintelis gal dalykas, kad operacija tokia su procento ženklu, ne visiems žinoma, tai yra dalybos liekana. Na ir trys pagrindinės loginės operacijos, praktiškai jų irgi užtenka, tai yra neiginys, šauktukas ar ne, du ampersandai, tai yra šitie and operacija, tai yra loginis ir. Du vertikalus brūkšneliai, tai yra or arba, taip sakant, loginis arba. Iš tiesų, kai kas mėgsta rašyti kitaip, bet aš tiesiog, na, galbūt iš C kalbos daugiau taip kažkaip įpratęs naudoti ir praktiškai yra gal tas privalumas, kad daugumoje kalbų, kurios yra kilę iš C kalbos, ir Java, ir C++, ir PHP, ir taip toliau, nu, šitie garantuotai veikia. Kai kuriuose kitose kalbose gali būti visai. Taip, čia iš tiesų dar turėtų būti paminėta palyginimo operacijos, jos ten pas mane toliau skaidrės išlys, aš kažkaip tai šitoje vietoje tiesiog jų neparašiau. Na, pagrindinės konstrukcijos, tai aišku, loginis sakinys, porą, sakyčiau, ciklų rūšių, while, for. Iš principo galima būtų net ir su vienu iš jų apsieiti, tai tiek, kad galbūt skaitimo prasme šiek tiek maloniau skaitosi. Yra tiesą sakant, dar vienas ciklų rūšis, yra do while, bet iš tiesų, na, kažkaip tai mokyklos jo praktiškai mažai kas rodo. Tai vat, toliau, na, masyvai, natūralu, deklaravimas, naudojimas, kažkiek tai reikalingas ir iš tiesų, aš paskui bus ir struktūrų masyvai, bet čia jau toliau antram uždavinį, tai aš ten truputį atidėjau į šalį kol kas. Na, pagrindinis dalykas vėlgi failo skaitimas. Praktiškai skaitimas yra labai nesudėtingas dalykas ir pamatysim, kad yra tai labai svarbus. Atskiras atvejs yra tekstinių eilučių skaitimas, šiek tiek aš jį vėlgi atidedu šiek tiek kitam kartu, nes tai daugiau yra su struktūromis dirbant, dažniausiai jis išlenda. Taip, tada funkcijos. Funkcijos vėlgi, sakykime, dažniausiai tai kalba eina apie kelių taškų, kaip sakant, gavimą. Ir jeigu jas išmoktumėt ten 2-3 eilutės parašyti, tai iš tiesų jūs gausite keliais taškais daugiau. Tai irgi labai verta pasižiūrėti. Gerai, judame toliau. Tai dabar šiek tiek apie tą pirmą užduotį. Aš čia šiek tiek bandžiau apibendrinti, kokia situacija, kaip atrodo vertinimo kriterijai skirtingais metais. Na, vat, matote, naujausi kairėje, ar ne,
seniausi dešinėje. Iš tiesų, egzaminas pasikeitė apie 2013 metus. Prieš tai jis buvo truputį sudėtingesnis, nes buvo orientuotas į visus žmonės, įskaitant ir tuos. Dabar, tarpsime, jis dabar yra orientuotas į visus žmonės, tarpsime, kad B lygio egzaminas buvo panaikintas, mokyklinis anksčio egzaminas egzistavo, jį dabar integravo jau į valstybinį ir dėl to praktiškai programa šiek tiek pasikeitė. Nors iš tiesų uždaviniai daugeliu atveju ganėtinai tinkami tie programavimo, galima būtų ir senesnių žiūrėti. Tai tiek, kad kadangi na, taškų skaičiavimas šiek tiek ten stumdėsi, dar visi kiti dalykai, tai va tokia yra kaip ir tradicija, jeigu analizuojant, visą laiką žiūrim iki maždaug 2013 metų. Tai va, tai dabar aš bandžiau šiek tiek pastumdyti tokią lentelę ir kad pasimatytų keletas įdomių dalykų. Ir aš kodėl kai kur palikau tuščius langelius, tiesiog todėl, kad matosi, kad jie tiesiog egzistuoja horizontalios linijos, tokios, kur matosi kartojasi tas pats kriterijus iš metų į metus. Ir labai verta į tai atidžiai pasižiūrėti. Tai va, jeigu pasižiūrėsit, apskritai, uždavinys yra vertinamas maždaug dviem būdais. Tai yra vienas būdas, tai yra jeigu jūsų programa yra sėkmingai parašyta, ji tenkina visus reikalavimus ir ji įveikia testus. Jeigu ji įveikia testus, tai jūs gaunate vat, tos gražios pilkos pirmosios eilutės taškus ir ta šviesesnioji dalis praktiškai yra nelabai žiūrima. Tai vat, ten tie visi kriterijai praktiškai jie nebeveikia tokiu atveju. Nes tiesiog jūs gavote tos pačius 19, pavyzdžiui, taškų 20 metų, o tų žemiau baltos eilutėse 19 taškų jūs tiesiog jau nebegaunate. Tačiau reikia pasakyti, kad na, kartais taip atsitinka, kad programos, aišku, būna visai neblogos, bet kažkas tai ne visai suveikia. Ir tikrai reikėtų labai gerai suprasti, kad vis tiek egzistuoja tas variantas, kad jeigu jūsų programa neveikia, jums atrodo, vis tiek reikia tą programą atiduoti, nes vertintojai, pamatys, kad už tą galima duoti taškelį, už tą galima duoti taškelį ir jūs tikrai gausite visai ne taip ir blogai. Dar vienas dalykas, ką reikėtų pastebėti, aš čia paskui turėsiu dar vieną lentelę, aš gal net specialiai pažengiu žingsnį į priekį. Čia jau aš padariau tokią suvestinę šiek tiek, kur jau įvairių metų matytųsi iš tiesų labiau, galbūt ten buvo sunkiau skaitoma. Kas visuose praktiškai kartojasi, tai va aš ir palikau baltą pilką. Padariau 20 metų palyginimui maždaug, kaip atrodo tie taškai. Ir matote, kaip varijuoja metai iš metų. Na, pagrindinė mintis, ką aš norėjau pasakyti, kad nu, variacijų nėra labai jau baisiai daug. Nuo 20 taškų iki 25 taškų, 23 tai yra kaip tas grinai viduriukas, sakykime, praeitais metais įvykęs. Ir gal tik matosi vieną tokią įdomią tendenciją, kad kuo toliau, tuo mažiau lieka tos visada vertinama dalies. Matyt, einama prie tokio požiūrio, kad jeigu jau, matyt, jūs mokate programuoti ir jūs įveikia testus, tai jau tiek tos ten, tiek porą taškų, gal nelabai ką ten ir beliam. Reiškia, iš tiesų, na, labai svarbus dalykas, iš tiesų, bandyt pasiekti, kad jūsų programa įveiktų testus. Bet, aišku, jeigu jūs... Klausimas. Taip. Egzamino metu bus kažkokia sistema, kur bus galima matyti, kiek testų perina programa? Ar tiesiog parašysim kodą ir tada... Supratau. Jūs parašysite kodą ir tiesiog įkelsite į sistemą ir ta sistema grinai aklai paims tai, ką jūs duodate. Ji jokio grįžtamo ryšio neturės. Jeigu jūs buvote geras olimpiadininkas ir esate įpratęs prie to, kad jūs gaunate iš karto atsakymą, kiek testų jūs įveikėt, tai aš šį kartą taip nėra. Na, aš labai norėčiau, kad mūsų, kad olimpiadų, kaip sakyti, sistema būtų naudojama prieimimo egzaminus, bet dėja taip nėra. Nu, vat. Tai, žodžiu, jums patiems reikia savo testus kurtis, aišku, be jokios abejonės išsibandyti su tuo, kas yra sąlygoje, bet galbūt reikėtų ir dar vieną kokį ar antrą testą pasidaryti ir patiems. Aš turiu irgi dar vieną klausimą. Čia yra parašyta pirmoje sekcijai, kad yra duodami taškai už teisingai skaitomą ir rašomą failą. Tai klausimas, kaip mes galime įrašyti kažkokius duomenis į tą failą, na kaip rezultatą, jeigu mes, pavyzdžiui, nesame padarę tam tikrų skaičiavimų.
ar reikia tiesiog kažkokią kaip eskizą parodyti, kokius ten duomenys mes įdėtume į tą failą ar kažką tokio. Aš manau, kad mes šitą dalyką bandysim kartu pasižiūrėti. Dar čia šitą klausimą aš gal taip tiesiog pasakysiu, kad patsai principas, jūs galite parašyti funkciją įrašančią į failą, net ir neturėdami galutinio rezultato suskaičiuoti. Jeigu jūs kažkokiai duomenų struktūroje masyve ar kažkur turite savo suskaičiuotus visus rezultatus, jūs galite spausdinti, net jeigu jie ir blogai suskaičiuoti, ar ne? Tai va. Gerai, tai dabar bandome žiūrėti toliau. Aha, tai dabar, kad atvėlgi labai gerai, kad jūs pradėjote klausinėti, tai atkreipkite dalyką vieną dėmesį. Jeigu jūs vis dėlto programa neveikia, ar ne, tai pakankamai didelė dalis, tai yra 8 taškai, visai nesunkiai gaunami, kaip sakant, toje situacijoje, net jeigu jums pats algoritmas būtų visiškai neaiškus, kaip ten skaičiuoti. Taigi, čia aš sakyčiau, tuos 8 taškus galima gauti grinai iš tokį mechaninį darbą. Praktiškai labai nesunkiai juos galima pasiimti, mano. Antras dalykas. Dabar pasižiūrėkime tos apatinės dvi eilutės. Aišku, rašyti tvarkingus kintamųjų pavadinimus, rašyti su kažkokiais komentarais, tvarkingai, galbūt kodebloksuose pasirinkti tokį meniu punktą, kuris automatiškai suformatuoja kodą, tikrai nėra sunku. Išmesti, sakykime, veiksmus, kurie ten kažką daro su ekranu, ar ne, kad neliktų siautų pusminių momentų, irgi vienas taškas visai neblogai, ar ne. Tai va, tai iš tiesmės jūs taip labai paprastai pasakius, aš galėčiau išvardinti, kad jūs net grinai už mechaninį darbą, jūs galite surinkti nuo 10 iki 12 taškų, net ir visiškai nesuprasdami, kaip skaičiuoti ten. Teisingai? Tai va, na gerai, gal pradedam žiūrėti jau toliau. Žiūrėti, tas laikas greit labai bėga. Aš bandau šiek tiek dabar taip, kas geri programuotojai, jūs nenusivilkite. Aš iš tiesų šiandien esu nusiteikęs kalbėti nuo Hello World. Tai yra, iš tiesų, bandau kalbėti taip, kad įsivaizduokim, kad jūs beveik nesimokite. Dabar staiga jums užėjo noras išlaikyti egzaminą. Taigi, šitokią programą kodebloksai sugeneruoja, jeigu mes darome tiesiog naują projektą. Jeigu netikite, aš galiu parodyti, kaip aš tai darau. O tuo sekundę imsiu ir padarysiu. Pasunėjau čia kodebloksai kažkokio pasileisti. Taip, aš bandau padaryti tiesiog, vat, nu, gal aš tiesiog net juos apskritai galėčiau paleisti iš naujo. Pas mane gal truputį jie naujesni, negu, sakykim, dabar vykdymo instrukcijų parašyta, bet čia sakysim, kodėl jie pas mane kitam langė startuoja, nu, kad tiek tuos atsinešiu. Jie pasileis. Jie baisiai pas mane mirga kažko. Kita užsidaryk Skype, Messengerį, dar dvi naršyklės. Nu jo, čia žinokit, pas mane daug visko, aš gyvenu plačiai. Taip, dabar žiūrėkit, bandau kurti naują, sakykim, projektą, ar ne? Kuriu naują projektą. Pasirinkau console application. Pasirinkau, aš C++ sudarysiu. Sugalvoju kažkokį, na, sakykim, gerai, uždavinys pirmas, ar ne? Ir praktiškai viskas. Man dar kartu, porą kartų pasakysiu, ok, ir finish, ir man jau iš tiesmės jis pats rado, žiūrėkit, va, projektas šitoje va pusėje. Jeigu kartais šito lango nematytume, tai čia labai nesunku susirasti, kad tai yra va, toksai daiktas, čia yra manager iš view. Ta prasme, šitą išjungus jis dengsta, į šitą paspaudus jis atsiranda. Taip, dabar čia yra. Struktūra yra tokia, čia yra projektas, čia yra kaip sakyt, iš tiesų programos gali būti ne vienas failas. Todėl iš tiesų, aišku, mes prirašysim vienos programos greičiausiai projektus, bet čia nieko labai baistaus. Taigi, mainis C++. Jis paspaudžiu 2 kartus, man atsidarė vat, GTV programė. Ir praktiškai, jeigu prisižiūrit, mano buvo skaidrėje, buvo praktiškai tas pats ir įdėta, išskyrus tik tai, kad vat, ta viena eilutė buvo paraudoninta, norint pasakyti, kad čia darysim visus eksperimentus.
Taigi, dabar žygiuojame čia. Taip, taip, taip. Šitą penkį. Ir judame toliau. Buvo mano pasakyti, kad reikia mokėti kintamųjų keletą pasidaryti. Tai vat keletas pavyzdžių kintamųjų. Nu, sveikasis skaičius. Beje, kai kurie mokytojai sako, kad geriau, kaip sakant, atskirai priskirti reikšmę, atskirai sukurti. Mano požiūris visą laiką yra, kad aš geriau jau taupau eilutės. Vienoje eilutėje ir deklaruoju, ir iš karto pradinė reikšmę priskirti. Man asmeniškai tai yra patogiau. Na, čia, kaip sakyt, gal ir skonio šiek tiek dalykas. Toliau, sakykime, ką galima daryti su tais sukurtais kintamaisiais? Na, galima kažkokius tai veiksmus daryti, ar ne? Tai vat pavyzdys, kad skaičius, kuris yra sveikasis skaičius, jis gali būti dauginamas iš realiojo skaičius. Ne? Tai koks rezultatas bus? Aišku, bus realus. Bet dabar klausimas kitas. O jeigu aš prašyčiau šitoje vietoje skaičius, ar tai veiktų? Kaip mano? Neveiktų. O va čia yra sudėtingas klausimas. Kodėl? Todėl, kad iš tiesų šitas daiktas sudauginus, ar ne, 10.1.23 turėtų gautis 12.3. Taip? Ir iš tiesų suveiktų. Suveiktų tik tai tie, kad skaičius būtų sakykim, 12.3, o būtų 12. Taip, kad iš tiesų C++ nelabai sudėtingas išraiškas, jis sugeba susitvarkyti ir paversti kitų tipų. Yra dar toks dalykas kaip tipo keitimai, ten typecast, jūs sakė ir taip toliau, bet aš tiesiog noriu pasakyti, kad pats paprasčiausias dalykas suveikia. Nu, dabar eilutė. Eilutė, mes matome stringas, ar ne, taip sakant, prie jo prilipdome vieną simbolį. Kas atsitiks, rezultatas tikriausiai suprantate, ne, bus vardenis, pavardenis, A. Čia jokio tarpo, nieko nebus, tiesiog grinai tarp S raidės ir šitos kabutės įsidės A raidė. Ar galima sudėti, pavyzdžiui, eilutę ir eilutę? Galima, eilutė susilipdo. Bet įdomus yra dalykas, kad eilutė ir eilutė sudedant, eiliškumas yra svarbu. Tai yra, jūs negalite, pavyzdžiui, jeigu jūs sudėsite eilutę vienas, eilutę du ir sukeisite vietomis, tai gausis kitas rezultatas. Nes tiesiog tai yra sulipdymas, ar ne? Dar vienas yra dalykas. Aišku, kad simboliui priskirti eilutės jūs negalite. Simbolis tai yra viso labo vienas simbolis. Ir jeigu jūs norėtumėte iš eilutės išsimti, jūs galėtumėt parašyti eilutės tenai nulinis simbolis, ten sluoštiniais kliaustais, bet kol kas mes dar apie tai nekalbame, tai čia nėra pavyzdžių. Taip, judam toliau. Konstrukcijos ir operacijos, ar ne? Aš tikiuosi, kad daugumą iš jūsų tikrai jas esate jau matę. Kas yra pagrindiniai dalykai? Tai yra sąlyginis sakinys, ciklai ir čia palyginimai. Loginės operacijos jau tai truputį kalbėjau. Na ir bandom žiūrėti, kaip atrodo tos operacijos gyvai. Sąlyginio sakinio pavyzdukas, ar ne, aš bandžiau, o, kažkas tai, viskas gerai, kažkaip tai aš dabar įsižiūrėjau ir pradžioje išsigandau. Vieną dalyką žiūriu, panaudojau, ko nebuvau pristatęs. Kaip nuskaitoma iš ekrano, bet tai yra egzaminė neleidžiama, teisingai. Cino skaitimas įsijauta išmetimas. Nu, kas nors gudrus žmogus greitai gali pasakyti, kas čia bus suskaičiuota, ar ne? Turėtų būti tikrai nesudėtinga. Tai yra, jeigu mes įvedam kažkokį skaičių, nu, pavyzdžiui, sakykime, 10, tai 10 palyginama su 0. Jeigu 0, kaip sakant, iki vaizdu, kad yra mažesnis, suveikia šita dalis, tai 10+1 ir pakliūna į tą patį skaičių. Va. Ir atsispausdina kas 11. Na, o kitas įdomus variantas, o kas būtų, jeigu sąlyga nebūtų suveikusi? Sąlyga nebūtų suveikusi, jeigu pas mus būtų buvęs neigiamas, pavyzdžiui, skaičius arba nulis.
Tai jeigu neigiamas skaičius, na, tarkim, minus 10, ar ne, minus 10 nėra daugiau už nulį, einam į else dalį, else dalyje, nu ką, kas čia darosi? Šitą vietą darosi labai įdomu, nes minus 10 ir dar vienas minusas priekyje, tai kas pasidaro? Pliusas. Pliusas ir prisideda vienetas, pasidaro 11. Reiškia, mūsų šitas ifas, nu, tiesiog pavyzdys praktiškai, padaromas skaičiaus modulis plus vienas, ar ne? Jeigu taip paprastai pasakius. Na, žiūrim toliau. Kitas pavyzdys. Tiesiog čia pažaidimas šiek tiek su keistais dalykais. Vat aš kalbėjau apie realiųjų skaičių priskirimą sveikiesiams skaičiams ir vat pavyzdys, kaip tai gali suveikti. Gana įdomiai. Na, pavyzdžiui, aš nuskaitau skaičių, kuris yra jau šį kartą double, tai yra realus skaičius. Na, ir pavyzdžiui, nu, koks nors 1.234, pavyzdžiui, įsivaizduokime, ne? 1.234. Kas atsitinka, kai aš padarau priskyrimą sveikas? Pasiima vienetas į sveikas, ką, sveikas skaičius. Tai. Dabar įsivaizduokim, kas čia atsitinka. 1.234 minus vienetas. Taip. Kas lieka? 0.234, ar ne? Ir va šitą daiktą, įsivaizduokime, mes dar padauginam iš 10 ir įdedam į skaičių. Kas atsitinka? 2.34, ar ne? Ten taip, taip toliau, kas ten buvo pas mus. Ir dabar mes į tą sveiką antrą skaičių pasiimam, kas yra vėl prieš tašką. Ir dabar čia toks labai keistas juokelis mano padarytas, todėl, kad iš tiesų si plus pliusas spausdina skaičius, kaip? Spausdina amerikoniškų stilium, amerikietiškų stilium. Spausdina taip, kad deda tašką. Vat, aš pabandžiau padaryti tokią juokingą dalyką, kad tiesiog čia spausdina vienetas, kablelis ir dvejetą. Taip, nes mes suapvalinom iki vieno skaitmens po kablelio ir dar atspausdinom su kableliu. Nu, čia tiesiog pažaidimas, kaip keliom operacijom aritmetiniam galima va tokius dalykus daryti. Taip, judam toliau. Gal kažkas ką nors norėtų paklausti dėl šito? Ai, dar vienas klausimas. Čia kaip pirmą kodą turime, tai čia tiesiog modulis, kaip suprantu, paimas, ne? Tas pats, kas ABS funkcija būtų. Modulis plus vienas, jeigu plus vienetuvo nebūtų, tai čia būtų grynas modulis. Ok. Okay. Tai vat. Šitam pavyzdį, aš tiesiog truputį žaidžiu su double ir int. Vat man buvo daugiau tas norės jums parodyti, kad kartais šitie skaičiai, iš tiesų, vat įdomus yra momentas, kad jeigu aš sveikajam skaičiui priskirinėju, pavyzdžiui, 2.9, ar ne, tai jis vis tiek liks 2. Tai aš noriu pasakyti, kad tai iš tiesų, jis visą laiką nukerta tą trupmininę dalį. Tai reiškia, jūs tiesiog, na, turite turėti galvoje, kad tarsi neįvyksta joks apvalinimas. Apvalinimo būtų atskira funkcija, kurią galima galbūt paskui šiek tiek. Taip, dabar konstrukcijos ir operacijos kita dar dalis. Na, o čia pavyzdukas while ciklo ir analogiško for ciklo. Kas apie šitą dalyką? Na, reikėtų pasakyti visų pirma, kad ir kairiai, ir dešiniai yra visiškai tas pats. Skirtumas tik tai vienintelis, kad kairėje pusėje po šito gabaliuko kintamasis skaičius išlieka. Tai yra, mes prasisukus tam while ciklui, mes vis dar turime kintamąjį skaičius ir jame yra reikšmė kokia. Kas žino, kokia reikšmė bus? 9. Ar 10? 10, teisingai. Nes jūs turėjote suktis tol, kol tas vailas nebesitenkino. Taip.
kol pasidarė skaičius nebe mažesnis. Tai reiškia, skaičius pasidarė 10. Šitoj vietoj kintamasis k, jis susikūrė tik tai šito ciklo viduje. Ir iš tiesų to kintamojo sk po for ciklo nebelieka. Bet ekrane iš tiesų rezultatas yra visiškai tas pats. Teisingai. Nes, na, jeigu jūs taip ramiai permastysit šitą dalyką, tai kaip čia gaunasi? Jūs tiesiog tas pats priskyrimas kaip ir šitoje vietoje. Taip. Ta pati sąlyga kaip ir šitoje vietoje. Viskas tas pats. Šitas veiksmas pasideda praktiškai vat, prieš tą skaičius, lygus skaičius plus vienas. Nu, SK plus plus, čia jau tiesiog aš tiesiog sutaupiau, čia iš tiesų netilpo man į ekraną tas SK lygus SK plus vienas, bet čia galima būtų irgi rašytoje vietoje norint. Taigi, tiesiog, na, bandžiau parodyti, kad for ciklas, tai yra tas pats while ciklas, sutrumpintas while ciklas. Sakyčiau. Ar kada nors gyvenime esate pagalvoję apie tą dalyką, kad apskritai galima būtų rašyti programą apskritai be while ciklo, rašant tik tai du kabletaškius ir tarp jų sąlygą. Ta prasme, iš tiesų, net simbolių skaičius yra tas pats. Čia jo kelias, bet tai va. Na, judam toliau. Sekantis gabaliukas, masyvas. Dabar apie masyvus šiek tiek. Masyvas, čia jau tokia tema sudėtingesnė. Ir aš visą laiką dažniausiai į šitoj vietoj pasitelkiu tokią mintį, kad dauguma jūsų vis tiek daugiau ar mažiau esate Excel'į naudoję. Ir vat man galbūt net kyla pagunda pasileisti Excel'į. Ir pabandyti parodyti, kas čia vyksta maždaug. Jūs vis tiek, sakykime, greičiausiai Excel'iu kažką tai darysit. Vat, ir skirtumas, įsivaizduokim dabar, kad pas mus vat, šitas mas 10 ar neparašytas, tai yra nekas kita, kaip. Čia bus pas mane indeksai iki 9, o čia va bus tokie langiukai gražus, ar ne? Čia bus tokie gražus langiukai. Vat. Dabar įdomus momentas. Kaip jūs manot, kokius pradinės reikšmės to masyvo? Skaičių šakintie. Jo, va čia yra viena iš tokio baisiausių problemų, iš tiesų su masyvais. Tai yra, kad jeigu mes šitą daiktą masyvą pasidarome funkcijos viduje, tai jį pagamina bilę kur atmintyje ir ten yra visiškai atsitiktiniai skaičiai. Nu, tai aš taip grubiai pasakius, na, kadangi jūs, kaip sakyt, greičiausiai žinote visokios gražias funkcijas, yra tokia labai graži funkcija rand, jeigu neklystu. Vat ir įsivaizduokim dabar, čia aišku, tik tai tiek realiai skaičiai susimėtė. Na, bet vat, iš esmės jūs galite įsivaizduoti, vat, kai mes padarėme šitą mas 10, ar ne, mus padarė vat, kažką panašaus. Na, aišku, čia kadangi int, tai galbūt geriau būtų, nu, kažką, tai čia rand 10 kartus 10 ir ten suapvalinta kažką, tai tokio, nežinau. Jeigu jau taip iki galo gražiai. Tai pabandysiu čia. Bus gera proga jums irgi dar ir Excel'į prisiminti tuo pačiu. Nu, vat, ir pasižiūrim, kas dabar atsitinka. Nu, vat, kažkokie skaičiukai bilio kokie. Taigi, mes visiškai nežinom, kas ten yra. Bet tai yra, bet kokiu atveju, yra 10 tuščių langelių, kurių numeriai yra nuo 0 iki 9. Ir atkreipkit tą dalyką dėmesį dar kartą, kad tai yra Būtent nuo nulio ir jie nesiekia 10, kas yra labai svarbu. Nes, na, daug žmonių vėlgi daro tokią labai nemalonę klaidą, jie įsivaizduoja, kad, na, jeigu 10, tai pas juos dar egzistuoja ir 10.
Ne, dėja, tokio elemento dešimto nėra šituo atveju. Tai va. Nu, ok, tai dabar kitas žingsnis. Kas čia vyksta? Nu, prieš tai mes žiūrėjome į for ciklą. Visiškai aišku, kad čia for ciklas vykdo 10 kartų kažką tai, ar ne, ir jis tiesiog elementariai skaito 10 skaičių. Nu, 10 skaičių. Tiesiog kažkokius reikšmės susideda. Nu, tas pats gali būti, kad ką mes dabar suskaičiavom su raundu, ne, aš tiesiog įdomu dėlį pasidarysiu vietoj šitos formulės reikšmės. Nu, tai vat jau dabar fiksavosi pasminė reikšmės. Taip. Ir kas vyksta toliau? O kas dabar galima paaiškinti, kas čia vyksta? Na, pagal idėją, ciklas. Prieš tai žiūrėjom į ciklą, ar ne, įsitikinom, kad tai yra tas pats, kas vailas, reiškia, jį galima lygiai taip pat normaliai skaityti. Tai reiškia, pačioj pradžioj ska kažkodėl yra 9. Tas ciklas suksis tol, kol bus daugiau lygų 0, tai reiškia, iš esmės visiems šitiems elementams ir ska mažės. Nu, tai reiškia, jis pradės nuo šito elemento ir važiuos į viršų. Teisingai. Taigi, jeigu pas mane buvo suvesti tokie skaičiai, tai ką spausdins? Tuos pačius skaičius, tik tai priešingą kryptimį. Ar teisingai? Teisingai. A, tikiuosi, kad visiškai aišku, kas čia įvyko. O dabar palyginimui, kas čia įvyko? Kas šitam šoniniam pavyzdėlėje? Įdomumas šito pavyzdėlio viso labo tik tai tas, kad atsirado 2 eilutės priekyje, kad mes nežinome, kiek masyvė yra elementų, ar ne? Ir vat, kai nežinome, kiek masyvė elementų, mes jos, pavyzdžiui, nusiskaitom iš vartotojo, kiek jis žada skaičių mums suvesti. Ir tik tai tada sukūrėme masyvą su tokiu dydžiu. Ir natūralu, kad visur ten, kur buvo 10, 9, mes turime kažką tai kišti kitką, ar ne? Nu, va, tai šitoje vietoj 10 įsidėjo n, vietoj 9 įsidėjo n-1. Teisingai. Nu, kadangi tiesiog mes taip vienas prie vieno matome, kas vyksta. Aš tiesiog bandau parodyti 2 dalykus tuo pačiu metu. Tai yra vienas dalykas, bandau dar kartą parodyti, kad tas pats masyvas ir nieko naujo mums apskritai neįdėjo. O antra vertus, ta prasme, kad mes jį galime padaryti norimo dydžio, tai yra vietoj šitos konstantos mes galime įrašyti ir kintamąjį, bet yra dar ir be viso to įdomus dar momentas, kad mes galime paskui eiti per ne visą masyvą, galbūt eiti per dalį masyvo irgi galėsim tą patį įsitikinti. Tai vat. Ar šitas pakeitimas akivaizdus? Tikiuosi. Taip. Kaip tik dabar čia, kaip kalbėjom apie tos skirtingo dydžio masyvus, toks klausimas iškilo. Paprastai tose egzaminuose būna nurodama to kaip maksimalus duomenų kiekis. Tarkim, masyvas, kuriame gali būti maksimaliai 3000 tų skaičių. Taim. Ir gali būti pateiktas failas, kuriame yra tik 10 skaičių. Tai... Ar apsimoka vargintis ir daryti būtent tos kintamosios N, ar užtenka geriau tiesiog parašyti tos 3000? Nes, nu, greičiausiai tai užtektų vis tiek tos atminties. O, čia geras klausimas. Žinokit, aš, na, už kelių minučių grįžčiau prie šito klausimo, nes pas mane yra kaip tik tenai apie skaitymą iš failų. Bus tenai ta labai panaši situacija. Šiaip bendra mintis, pasakysiu, tokia yra. Labai trumpai, kad... Egzaminas, tam ir yra egzaminas, kad jūs nesuktumėt galvos dėl niekų. Parašyta 3000, galit ramę sąžinę ten rašyti 3000. Šitas dalykas yra aktualiau yra tada, kai dėl kokių nors priežasčių jūs labai jau taupot, sakykime taip. Bet antra vertus, jis kai kuriais atvejais gali būti visai toksai racionalus. Na, ne, įsivaizduojant, jeigu olimpiadoje ir dar kažkur tik, tai yra gana irgi geras dalykas. Bet antra vertus yra dar toks momentas, kad apskritai, kurioje vietoj kurti masyvą, geras klausimas yra. Na, bet čia paskui pažiūrėsim. Taip, dabar masyvo skaitimas iš failo.
Taigi, masyvos skaitimas iš failo. Ir čia mes ateiname prie tokio, irgi, sakykime, klausimuko. Vis dėl to, kaip ten su tais failais. Liktai pagal idėją, paprasčiausias variantas iš tiesų yra daryti su F-Stream. Ir aš manau, kad gal tai ir teisinga jums. Iš esmės, į F-Streamo šiuo atveju net mums kaip ir nereikia. Mes galėjom jį iš viso net ir išmesti. Na, į F-Streamą aš dažniausiai pasilieku tiesiog todėl, kad jeigu man kažkokie nesklandumai, aš pasidarau greitai siauti ir pamačiau ekrane, kas ten darosi. Ar ne? Aišku, galima debaginti, tenai išvykdyti pažingsniui ir taip toliau, ir taip toliau, bet iš tiesų siautų prašyti ir pasižiūrėti visą išvedimą yra žymiai paprasčiau daugeliu atveju. Taip, tada sekantis dalykas. Čia atkreipkite dėmesį, kad čia yra tesinys, tai yra čia tiesiog man jau nebetilpo į vieną ekraną, aš dėl to antrą tą gabaliuką šonę panaudojau kaip tesinį ir natūraliai išpabandžiau sukišti viską į vieną meiną. Taigi, F-Streamas, ar ne? Meino pirmas gabaliukas aš tiesiog nusiskaitau. Ir viskas labai labai primena tai, ką mes turėjom prieš tai skaidrėje. Skirtumas gal tik tai vienintelis. Kas pasikeitė, ar ne? Padariau tokį, na, triuką, sakyčiau. Panaudojau kintamojo vardą, kuris man labai primena CIN ir CIOUT. Kodėl aš taip darau? Tiesiog man asmeniškai tai yra smagu, kad aš tik vieną raidę pakeitęs galiu bet kurio momentu išvesti ekraną, pavyzdžiui. Tai va, tai aš dažnai mėgstu naudoti FIN ir FOUT kintamųjų vardus, bet iš tiesų tai čia tikrai nėra privaloma. Čia galima būtų vadinti kaip tik tai norit. F ir G, failas ir failas 2, sakykime, ir taip toliau, ir taip toliau. Aš tiesiog mėgstu FIN ir FOUT. Toliau, kas yra? Skaitimas realiai prasideda nuo labai paprastos komandos, ar ne? Šita komanda sukuria tokį keistą kintamąjį FIN, kas iš pirmo žvilgsnio atrodo biškutį sudėtingai. Čia yra failo pavadinimas. Failas iš tiesų turi būti kuriamas einamajame kataloge. Ir tai yra labai gerai rašyti iš karto ir kurti failus einamajame kataloge. Greičiausiai tai pas jūs turėtų būti C diske egzaminas ar kažkaip panašiai. Ten gal net ir nurodom, ar ne, bet iš kitos pusės niekada nerašykite pilno kelio iki failo. Tai yra viena iš tokių tipingų klaidų, kodėl nepraeina testai ir paskui vertintojai turi kapstytis po jūsų kodą. Tai va, na, čia aišku, taip truputį juokaudama sakau, nes tokią klaidą bent jau surasti tikrai nėra sunku. Antra vertus, kas yra truputį savotiška, tai iki šiol mes nelabai naudojome tokio dalyko kaip konstravimo. Iš tiesų, na, juokinga, bet ir daugeliu atveju mes praktiškai C++'e mokomės ne objektinę kalbą, mes mokomės beveik C kalbą. Išskyrus, kad naudojame 2 ar 3 objektus, tai yra iš tiesų objektai, failo objektus naudojame string objektus, na ir ko gero beveik ir viskas. Iš tiesų, kas yra mūsų valstybinio brandos egzaminos programoje. Manau, kad ateity gal tų objektų šiek tiek padaugės. Na, tiesiog tokio turiu viltį. Tai vat, bet gerai, dabar grįžtant prie reikalo, taigi iš tiesų, jeigu atsimenate, kas buvo pas mus pastebėta vertinimo nurodymuose, ten buvo labai griežtai kalbama apie 3 dalykus, kas yra susijęs su failų skaitimu ir rašymu. Ir ten toje vietoje dažniausiai nieko dar nėra sakoma apie tai, kad turi būti būtinai atskiroji funkcija ar dar kažko tai tokio. Jūs tiesiog gražiai tvarkingai skaitote iš failo ir gražiai tvarkingai rašote į failą. Taigi iš tiesų yra 3 žingsniai. Vienas žingsnis atsidarote failą, antras žingsnis skaitote, tai yra lygiai tas pas, kas iš skaitimas iš CINO, lygiai taip pat skaitimas iš FINO ir labai svarbu žingsnis failą uždaryti. Man daugybė žmonių išaiškins tokį dalyką, kad failo uždarimas nekeičia praktiškai rezultato, bet iš tiesų tai nėra iki galo taip.
Tai yra tiesiog geras įprotis, sakyčiau, ir kažkodėl labai akcentuotas egzaminė. Aš net ne iki galo net nesuprantu, kodėl jis taip žiauriai yra akcentuotas, nes normalios šiuolaikinės operacinės sistemos tos failus dažniausiai programui pasibaigus uždaro, bet na, toks jau tas gyvenimas, kad kažkokie yra įpročiai tose instrukcijose labai griežtai reikalaujama, kad failai turėtų būti uždaryti. Taigi, ten close ir atsidarymas, ne? Ir čia skaitimas. Dabar vienas dalykas dar, iš tiesų, labai dažnai žmonės, pas mane ypatingai mokinukai, pas mane klausinėja tokį dalyką. O kaip aš žinosiu, kiek man kartų skaityti ir taip toliau ir taip toliau? Sąlygos kuriamos yra taip, kad jums nekiltų klausimų, kiek kartų skaityti. Aš žinau, kad realiam gyvenime mes turime tą situaciją, kad kartais tenka skaityti tol, kol failas pasibaigė. Ten yra tokie yra metodai, kurie leidžia tai pajusti, kad failas baigėsi. Pavyzdžiui, galima būtų va šitą skaitimą fin daugiau masyvas SK įkišti į vailo sąlygos vieton ir jis tada skaitytų tol, kol failas pasibaigs. Ir labai gražiai tai veikia. Arba, pavyzdžiui, įkišti vietoj va šitos vietos, vietoje SK mažiau už N. Irgi visai gražiai veiktų. Tai va, bet mintis yra ta, kad jūs vis dėlto rašydami egzaminės sprendimus turite galvoje turėti tą dalyką, kad testus konstruodami žmonės tikisi, kad jūs žiūrėsite į pradžioje failo kažkokius nurodytus skaičius. Ir tam tikrą prasme, net jeigu tas failas ir nesibaigia po 10 skaičių ar ten 15 skaičių, nors ir pirmoji eilutė yra prašyta tas 15, pavyzdžiui, bet pas jūs dar po to eina 100 skaičių. Tas failas yra visai korektiškas. Jūs tiesiog turite skaityti tiek, kiek jums parašyta pirmoje eilutėje. O ne skaityti viską iš eilės iki pabaigos. Tai va. Tai čia apie skaitimą. Toksai truputį pafilosofavimas. Dabar kitas dalykas. Kitas dalykas – rašymas. Rašymas vėlgi visiškai tas pats. Opa, čia mano klaida. Čia upstream turėjo būti. Vat kaip sakant, kas būna, kai žmogus copy-paste daro, ar ne? Vat, irgi geras pamokymas – venkite copy-paste'o. Nes dažnai tai būna, kad žmonės daro copy-paste, tikisi, kad iš tiesų čia labai panašu viskas, ar ne, tiesiog pakeisiu tik tai va vieną, dvi raidės ir man beveik viskas tiks. O vat aš ėmiu ir užmiršau, kad čia O raidė turėjo būti vietoj I raidės. Gal reikia iš karto pataisyti, kol dar nespėjau užmiršti. Vat, ir kas toliau? Atsidaroma failą. Dažniausiai atsidaromas yra kitas failas. Toliau. Kas vyksta toliau? Viską išspausdiname. Ir failą uždarom. Dabar, jeigu skaitant failą, failo uždarymas nebuvo labai svarbus, failo uždarymas rašant failą yra ganėtinai svarbus. Ir bendra patirtis yra tokia, kad tai gali lemti jūsų net ir klaidingus rezultatus, jeigu jo failo neuždarysit. Kodėl tai yra? Todėl, kad šiuolaikinės operacinės sistemos, jos taupo laiką ir iš tiesų diskinės tas operacijas rašymo. Ir tas vadinamas failo uždarymas iš tiesų pasirūpinti. Taigi, na, tam tikrose kritinėse situacijose gali susidaryti tokios nemalonios būsenos, kad uždarys failą greičiau dėl programos užbaigimo, pavyzdžiui,
ir nebus visas buferis įrašytas į failą, jeigu jūs nebūsit pasirūpinę to failą uždaryti. Na, ypatingai turėkit galvą, kad šiais laikais kompiuteriuose veikia daugybė programų tuo pačiu metu ir taip gali atsitikti. Taip, ai, dar vienas dalykas, šitoje vietoje aš liko nepaminėtas, labai svarbus momentas prieš kokius 4 gal metus buvo gana įdomus uždavinys, kuriame buvo neleidžiama naudoti masyvo. Manau, kad daugumas iš jūsų jau tuos visus uždavinius esat išnagrinėję, apžiūrinėję ir taip toliau, bet įdomus buvo momentas tai, kad iš tiesų vienintelis logiškas sprendimas tam uždaviniui buvo faktiškai skaityti failą 2 kartus. Tai tada iškiltų klausimas, o kaip tai padaryti? Nu, labai paprastai, tiesiog jūs galite šitą gabalą copy-paste būdu tiesiog, nors ir nerekomenduotinas, bet visai geras būdas šiam atveju. Vienintelis dalykas, kad, nu ką, iš tiesų, pakeiskit kintamai, geriausia tada jau imkit kitą kintamai ir bus jums rami galva, nes niekada nežinai, ar ten sukonstruos vienaip ar kitaip. Taigi visose vietose, kur buvo fin, pavyzdžiui, padarot fin 2. Ir tikrai visas vės. Taip, tai čia buvo pavyzdys, kaip mes galime gauti jau kokius 2-4 taškus. Taip. Kaip sakė, ten vienu užduotinė buvo galima naudoti masyvų. O tai jeigu žmogus panaudotų array tipo objektą, kuris praktiškai yra tas pats, kas masyvas, tik tais šiek tiek skirtingesnis. Ar tai būtų skaitama kaip klaida, ar ne? Aš manau, kad tai buvo toksai, na, kaip čia pasakius, nenorėčiau keiktis, tiesą sakant, bet man atrodo, tai buvo nelabai protinga idėja, kaip sakant, mūsų užduočių kūrėjų. Kaip ir idėjiškai, apskritai iš nemos, nes labai suprantu, kam to gali reikėti tokio dalyko. Nebent dėl kažkokių priežasčių būtų, elementai baisiai dideli, ten, sakysim, įsivaizduokim, kad failė būtų paveiksliukai kokie, ir ten užimtų visą kompiuterio atmintį, ar ne? Tai vat galbūt ta logika tada 2 kartus skaityti failą, na, 100 bajtų, prašau, bet tas skaitimas 2 kartus, tai atrodo labai taip ironiškai. Tai jeigu dabar kalbant apie reikalavimus, jeigu reikalavimuose pasakyta nenaudoti tenai masyvų, tai nebandykit apgaudinėti naudodami kokius nors tenai vektorius, tenai mapus ar dar kažką tai kitą. Yra daugybė tų gudrių C++ struktūrų, kurios tenai neblogesnės už masyvą. Bet, na, turėkit galvoje, kad iš tiesų jūsų prašo nenaudoti, tai o tie visi gudrieji daiktai iš tiesų į programą tarsi neįeina. Tai va, tai būkite, sakykime, tokie paprasto sprendimo šalininkai. Gerai, supratau, dėkui. Reikėtų taip visą laiką sakyti, kad jeigu jūs olimpiadininkas, egzaminas yra skirtas tiems, kurie galėjo turėti, grubiai pasakius, 2 pamokas per 11-12 klasę, turėjo B lygį ir galbūt šiek tiek kažkurio metu eksperimentavo su programavimu. Tai vat, jeigu įsivaizduosit apie tokius žmonės, kad jie galėtų bent vieną uždavinį išspręsti, tai turiu tie uždaviniai būti pakankamai nesudėtingi. Ir neieškokit, kaip sakant, kaip sako, blusų. Nes, nu, taip jau būna. Aš esu matęs ir tų uždavinių nelabai vykusių iš tiesų olimpiadoje. Ta prasme, esu matęs uždavinį tikrai per sunku įdėtą, jeigu jį sprendžiant teisingai. Bet dėja, net ir kurieji uždavinį nepagalvojo, kad jie per sunku uždavinį įdėjo. Čia kažkuriais tai metais ten buvo apie pinigų keitimus. Jeigu peržiūrėsite keletą metų, aš dabar nebeatsimenu ten jau metų, kurie buvo gal kokie 12. Tai va, na gerai, žiūrim toliau. Aha. Čia blogas pavyzdys, iš karto sakau, bet pavyzdys, kad galima gauti taškų šiek tiek už funkcijas. Ne maksimaliai taškų, bet praktiškai neįdedant jokių pastangų.
dar kartą grįžtų atgal žingsnį ir parodo, kad tarp šito ir šito sprendimo skirtumas beveik minimalus, ar ne? Kas atsitiko? Masyvo sukūrimą iškrausčiau į globalų kintamąjį, kas yra nerekomenduojama ten ir taip toliau, bet na, aš labai noriu greitai pigiai gauti taškų. Taip? Tai išmečiau į globalų kintamąjį, padariau iš meino, išėmiau kodo šmotą, parašiau priekyje void skaityti, paėmiau šmotą kodo, parašiau priekyje void spausdinti, padariau kreipinius ir tai jau yra dvi funkcijos, nieko nepadarysi. Aišku, jos neturi parametrų. Jeigu ten yra reikalavimas, kad turi būti parametrai, tai šitas mūsų netenkina. Teisingai. Kodėl netenkina? Todėl, kad na, čia yra tuštis kliusteliai, masyvas globalus. Nu, žodžiu, jeigu labai aršus vertintojas prisikabintų prie jūsų, tai gal kokį tašką ir nuimtų. Bet iš principo jūs kai kurios reikalavimus tenkinat ir vat visiškai tokiu, na, aš sakyčiau, sekundžių būdu jūs galite prisidėti kelis taškus. Bet ir parodysiu, kad ir sekančių žingsnių, kad galima tai visai nepaukoti ir to vieno taškiuko ir nerizinti to, kaip sakyt, vertintojo. Aš kągi, gražinau masyvą į mainą. Parašiau čia didelį skaičių, kokį ten maksimalų aš pamačiau sąlygoje, teisingai. Ir biškutį pažaidžiau su šitais parametrais. Biškutį pažaidžiau. Tai ką aš čia padariau? Visų pirma, tikiuosi, kad daugumas jūsų esate vis tiek matę parametrus, bet yra tikimybė, kad kažkas tai ir nežino ar nemoka, taigi aš bandau paaiškinti. Iš tiesų, šitas va masyvas, paminėtas va šito va vietoj, jis ima ir nukeliauja į šitą va vietą. Kadangi tai yra masyvas, įdomu yra tai, kad jį galima keisti. Jį galima keisti funkcijoje keičiant, iš tiesų jis pasikeičia ir programoje. Iš tiesų, šitoje vietoje nukeliauja tik tai nuoroda atmintyje, kur tas masyvas guli. Vat. Ir kadangi nekopijuoja viso to atminties lauko, o tik tai perduoda nuorodą, šita funkcija gali labai gražiai jį tą atmintį keisti. Dabar, kad kintamai N galėtumėm keisti, oi, dieve, žiūriu, čia mano irgi dar viena klaidelė, čia paskubom daryta. Klaidelė liko, aš atsiprašau. Taip, aš pataisu tą klaidelę. Turėjo būti N, pas mus ne čia likės. N turėjo nukeliauti, kur pasakysit, čia, teisingai. Aha, kažkur tai čia. Vat. Irgi. Ir ką mes turim? Mes sukūrėme šitoj vietoj tą kintamąjį, kuriame laikysime, kiek elementų bus užpildyti. Kūrėme masyvą ir juos perdavėme tam skaityti. Bet dabar yra vienas dalykas. Atkreipkite dėmesį į va šitą kringeliuką gražų. Čia tas ampersendas. Ir atkreipkite dėmesį, kad va šitoj va vietoj to kringeliuko nėra. Kringeliuko nėra ir tas buvimas ar nebuvimas šiek tiek keičia situaciją. Jeigu aš parašau ampersendą, reiškia funkcijoje pakeistas N grįžta atgal į programą pakeistą. Ir vat šitoje vietoje, kadangi mes N iš tiesų siuntėme, jis buvo pakeistas funkcijoje ir jis grįžo atgal ir čia va šitoje vietoje N žino, kiek jis nuskaitė. Tuo tarpu, jeigu aš nerašau to kringelio, jeigu aš čia pakeisčiau N šitoje funkcijoje, jis
negryžtų pakeisti. Bet iš tiesų jau keisti ir nėra prasmės spausdinime, ar ne? Tai va, tai dabar pasižiūrėkime į šitą programą. Ir šį kartą aš tiesiog noriu pasakyti, kad mes po truputį artėjom prie tokio taško, kai, jeigu prisimenate, pas mus pačioje, sakysim, skaidrių pradžioje buvo parašytas toks dalykas. Kažkur tai. Va, šitas skaidrė. Jeigu pasižiūrėsit, tai teisingos nurodytų funkcijų antraštis ir tinkamas panaudojimas. Skaidoma atskiromis funkcijomis. Reiškia, du taškus turim. Skaitom ir rašom įdomis iš failo. Atidarimas, uždarimas, baigus darbą, tratata. 8 taškai. Reiškia, mano šita programėlė jau turi šitos 10 taškų. Dabar dėl teisingai prasmingai pavadintų bet manau, kad nebus ten tie žmonės baisiai, kaip sakant, duos tą vieną. Dėl programos rašymo stiliaus galima irgi diskutuoti, bet čia nieko labai blogo aš irgi nedarau, tai galbūt irgi gausiu. Ir vat ta programa, nors ir jie atrodo visiškai bilė kokiam vos neuždaviniai, tai ji jau gali turėti praktiškai apie 12 taškų, nors ji net nėra pritaikyta, kad nežinia, kokiam uždaviniu mes ją rašėm iš tiesų. Vienintelis dalykas, kad galbūt tas masyvas, ar ten vienoks masyvas, truputį kitoks masyvas, jis turėtų būti galbūt derintas pagal tą uždavinį, kokį ten mes darėm, ar ne? Ir galbūt skaitimas ten truputį. Praktiškai su tokia, sakykime, programa mes turime 12 taškų. Aišku, ką aš noriu pasakyti. Tai va, tai mano toks akcentas, ką aš norėjau pasakyti, kad net jeigu jūs ir nesate labai dideli programuotojai, ir mes ateiname į šitą vietą. Ir šitoje vietoje aš dabar pradedu galvoti, kadangi mano skaidrės iš tiesų baiginėjasi, yra dabar 2 ar 3 variantai, ką mes galim daryti. Aš nelabai žinojau, kad čia mums seksis su jumis greitai išneikėti ir daug klausimų turėsit ar mažai. Ir dabar, jeigu jūs nebeturit daugiau jokių klausimų, aš pabandyčiau vieną tokį truputį nedidelį kaip ir praktikumą pasidarykim. Aš dar vieną klausimą turiu greitai. Taip, labai gerai. Taip, ar galima naudoti ne C++ bibliotekas, bet C, tai ten FGTS ir taip toliau, visokis toks? Jeigu tai kompiliuojama, kodėl ne? Yra vienintelė problema su šitom bibliotekom, yra kokia, kad iš tiesų, pabandykim, kad ir parašyti kažką. Tokio, ar ne, jūs tenai norit kokį nors estadijo, ar ne, koks nors tenai C estadijo, ar ne, teisingai prisimenu tokį daiktą, o tik tai didžiosiams prašiau. Ir tada galbūt koks nors scanfas ar kažkas tai tokio, ar ne, fscanf, pavyzdžiui, arba fgets ar panašiai, ten visokiais tokiais daiktais galima žaisti. Mano būtų pasakymas taip, gerai, aš pabandau parašyti kažką, tai jeigu jums tas įdomu, pavyzdžiui, koks nors tenai fopen, ar kaip ten atrodo, jeigu aš teisingai prisimenu, koks nors usd, ar ne, tenai vienas txt, ir jeigu neklystu, paskui reikia nurodyti, kad mes tekstinį failą ir skaitom, kažkas tai tokiam serijoje, ar ne, ir ten prasideda, ai, čia tik tai kintamai neprašiau, va kažkoks tai. Man asmeniškai netrodo kažkoks didelis grožis. Kodėl jūs norėtume tai daryti?
Yra vienas gal aspektas, kurio vietos... Aš visą laiką darau. Tai. A, jis tiesiog labai pratęs prie to. Yeah. Jeigu jis labai pratęs, tai nieko baisaus tame nematau, jūs galite tai naudoti. Čia nėra problemos, bet yra vienas pastebėjimas, kad apskritai paėmus, didelė dalis tų visų funkcijų, jos dirba paskui su simbolių masyvais, jeigu jums reikia stringo ar ne. Antra vertus, dar kas nors ten tokio keisto gali įvykti. Greičiausia, skaitimas bus su visokiais formatoriais tenai gana įdomiais, arba visą eilutę vienu kartu. Nu, taip dabar galvoju, ką čia gero iš to galima išgauti. Nu, gal. Nebūčiau, tiesą sakant, nerekomenduočiau savo vaikams, bet tai, jeigu jums tai labai patinka, nu, aš tikrai nematau, kodėl jūs turėtų kas nors drausti tai daryti. Ir F-klausas tada, aišku, ir neklystų naudotinas. Koks nors tenai F-scanfas, ar ne? Aš įsivaizduoju teisingai. F-o skaityti kokį nors sveikai skaičių. Ir tada į kokį nors į. Aš teisingai prisimenu šitą reikalą. Ten adresą reikia į duot. Ai, teisingai, jo. Mhm. Nu, man tai nekelia siaubo, aišku, bet iš kitos pusės vertintojų tarpę galima rasti tokių, kurie nelabai matė daugiau negu vadovėlis. Tai vat dėl jų aš taip truputį neramu man. Jeigu jums kažkas neveiks, tada žinokit, jiems sunku bus kapstytis po tą reikalą. Tai, žodžiu, čia yra jūsų, kaip sakyti, jūsų drąsa ir rizika. Bet iš kitos pusės tai yra visai legalu. Beje, yra dar visai toksai įdomus sprendimas, yra, jeigu kalbant apie failų skaitimą, naudoti FreeOpen, aš nežinau, ar kas nors tokį naudojat. Iš mintinai jo ten nelabai atsimenu, bet jo maždaug mintis yra tokia. Jeigu aš labai norėčiau atsidaryti vietoj sino, pavyzdžiui, kažkokį tai daiktą, galima naudoti tokį open. Ir jeigu aš teisingai prisimenu, čia rašomas failo pavadinimas. Pavyzdžiui, iš UTXT aš noriu ir jį susiejų su... A, tik taip N praleidau. Ir vat toliau aš galėčiau skaityti iš cino ir būtų viskas irgi galvotų, kad čia viskas tvarkoja iš tiesų. Bet toksai požiūris. Nu, kaip, jūs tada greičiausiai prarandate balus, žinot kurioje vietoje, jūs prarandate balus greičiausiai vat toje vietoje, kadangi čia kalbama apie paskui gražius failų uždarimus ir atidarimus, ar ne? Tai čia atidarimas kaip ir galima pripaišyti jį, skaitimas, nu, kaip ir yra, sakykime, jeigu aš ten sinu skaitysiu, bet uždarimo aš ką gero nelabai sugebėsiu padaryti su FreeOpen atsidaręs. Nu, tai vat dėl to man truputį neramu šiek tiek. Žodžiu, darbos su failais yra daug skirtingų požiūrių, bet, nu, aš ko gero labiausiai rekomenduočiau tą patį primityviausią. Tai va. Dėl viso ko pasikompiliuosiu, ne, kažką. Papaginėjau matyti. Kažkaip gal taip truputį prasipykti. Čia reikia šitą W įrašyti. Devintą eilutį. Jo, reikia šitą read-write kaip antrą argumentą. Ai, Supratau. Greičiausia šitas, ar ne? Nu, read, sakykime. Antras argumentas, antras. Ne trečias.
Tai gal tai, kad turi būti naudojamas chartepas, o ne string, tai vienas kabutės gal. Ar čia nėra skirtumų? Trečias turbūt bus std in, ne sin. Std in, teisingai. Sinus, std in. Ačiū labai. Ir ar nebus koks nors tenai std in, std out, priklausomai nuo to. Jo, kompiliuosiu. Taip. Ačiū labai, kaip sakyti, už patarimus. Taip, tai grįžtant prie šito klausimo, galbūt reikėtų pasakyti, kad minizuotas ir antraip, ir trečiaip. Tai vat, kaip sakant, čia, jeigu būtų čia skaitimas, pavyzdžiui, čia būtų skaitimas iš cino, pavyzdžiui, kokį nors į, pavyzdžiui, čia skaitimas su to fscanfu. O jeigu mes turėjom fstreamą, tai mes turėjome ką iš tiesų? Mes turėjome dar kartą palyginimui fstream in, tarkim, tekstą, ar ne? Ir čia fin i. Nu, iš principo, kaip ir, ai, dar uždarimas failo pas mane aiškus turėtų būti. Tai fin.close. Čia, sakykime, tas jau kažkur ten apačioje gali būti. Tai vat, gražus pavyzdys, kur trys skaitimo būdai, ar ne? Šiaip tai, aišku, vienas pastebėjimas, bendrai paėmus. Iš tiesų, jūs turėsite dar vieną klausimą gana greitai, skaitant su, iš failų. Galime truputį dar šitoje vietoje pagilinti iš karto, o vis dėlto tekstinių eilučių skaitimas. Kaip daryti su tekstinių eilučių skaitimu? Problema yra kurioje vietoje. Iš tiesų, kiekvienas šių metodų turi savo privalumus ir trūkumus. Ar ne? Tarkim, dabar, jeigu aš noriu nuskaityti eilutę, ir dažniausiai uždaviniuose būna taip, kad pas mus būna koks nors 20 eilučių, 20, sakysim, simbolių eilutė, ar ne? Nuskaityti. Nu, pavyzdžiui, aš tiesiog komentaruose 20 simbolių. Kaip tada daryčiau skaitimą, kaip daryti kiekvienu atveju? Turit kažkokį pasiūlymą šitoj vietoj? Tai su fstreamu galima naudoti funkciją taškas read ir ten įsirašyti tiesiog tą vietą, kur norime išsaugoti tos ir na, tos esas duomenis ir papildomai, kai darina argumentą, parašyti tą skaičių, kiek tu raidžių norime nuskaityti. Čia kažkoks įdomus variantas, šito nenaudojau, bet jeigu jūs pasiūlot, gal ir verta pasižiūrėti. Aš tai galiu parodyti, kaip aš dažniausiai darau. Gerai? O paskui jūs galėsit diskutuoti. Galbūt jūsų variantas ir gražesnis. Tai pirmas dalykas, įsivaizduokim pas mus, na, aš gal pradėsiu nuo to, kad aš susikuriu vis dėl to failą kažkokį pabandymui. Taip, add files, pabandykim, kad mes susikursim kažkokį tekstinį failą vis dėl to pabandymui. U.txt. Ir sakykim, čia kažkos ne. Ai, čia aš norėjau pridėti tiesiog failo, jį reikėjo susikurti iš tiesų. New empty file, sakykim. Ir čia aš pavadinsiu i.u.txt. Ir pridėsiu prie projekto, pas mane vat, atsiranda šitoje vietoje, kas yra visai patogu, ir aš galėsiu bet kurio momentu ant jo paspausti. Na va, ir dabar, sakysim, pas mane yra pirmoji eilutė, ten kažkoks skaičiukas 10, pavyzdžiui,
Ir paskui aš norėsiu nuskaityti simbolių, simbolių eilutę, kurioje ten yra, pavyzdžiui, 20 simbolių. Teisingai, kad kažkas tai tokio. Ir kaip aš skaityčiau tai. Tai šitoje vietoje aš visų pirma daryčiau, kad aš po to, kai nuskaičiau į daiktą, aš daryčiau ignorą, taip vadinamą. Tai yra, praleisčiau eilutės pabaigą. Tada aš ką daryčiau? Aš, ko gero, pasidaryčiau simbolių masyvą, buferį, taip vadinamą. Ir jį daryčiau, kadangi pas mane reikia 20 simbolių, aš daryčiau į vieno simbolių ilgesnį, tai yra 21. Tada kas darytina toje situacijoje? Aš tada naudoju dažniausiai get. Get naudoju. Ir skaitau į buferį. Vėl sakau 21, nors man iš tiesų reikia 20. Va. Ir paskutinis žingsnis pas mane įprastas toksai, tai yra tiesiog į tekstinį eilutę imu ir priskiriu tą buferį. Aš nesakau, kad čia yra geriausias būdas, bet man jis yra pakankamai gražus ir ta prasme, aš labai mėgstu C++ eilutės, atvirai pasakius, stringus. Nežinau, kiti žmonės labai mėgsta C kalbos eilutės, yra ir tokių žmonių, aišku. Bet mano, sakysim, požiūris toksai, kad iš tiesų C++ visai turi neblogą servisą su tais stringais ir man su jais dirbti yra šiek tiek patogiau negu su C kalbos eilutėmis. Ir dėl to at, mano pirmas žingsnis vos tik tai nusiskaitau, aš jį praktiškai iš karto pasiverčiu į C++ stringą. Tai va, tai čia mano požiūris. Jeigu kažkas turit kitokį, tai visai įdomu būtų, jeigu jūs jį pasiūlytumėt. Taip, kad aš tiesiog įsitikinsiu, kad čia viskas gražiai suveikia. Įdomu dėlį, aš tiesiog noriu atsispausdinti po Hello World'o, pavyzdžiui, tarpelį ir atsispausdinsiu S. Ir įsitikinsim, kad man tai suveikia ar nesuveikia. Ir kažkodėl man nesuveikia. Ai, aš todėl, kad aš iš UU bandau skaityti, o ne iš U. Taip. Vat, ir man jis nuskaitė 20 simbolių. Galima įsitikinti, kad daugiau nieko po jo nėra, dar būtų irgi gražus dalykas. Vis tiesų, su visokiais tokiais skaitimais, kai jums pasako, skaitykit būtent tiek, labai rekomenduoju pasitikrinti. Ar po to nėra kokio tarpo, ar dar kažko tai. Nes vienas dalykas, jūs atidžiai pasižiūrėkite rengdami savo failus, nu, vat, matot, vertikalus brūkšnys iš karto po 9, to reiškia, tikrai nuskaityta yra tiksliai tiek, kiek man reikėjo. Taip. Čia buvo po Hello World'o specialiai vieną tik tai tarpelį idėjas, ir čia yra tikrai vienas tik tai tarpelis. Nu va, tai dabar, jeigu jūs žinote geresnį sprendimą, man visai būtų įdomu. Jūs sakėt, kad jūs naudojate rydą, ar ne? Jo, bet jis praktiškai dabar pamačiau, kaip jis būtų labai panašus yra. Taipogi yra tas įrašomas tas kaip buferis, tas visų char tipo masyvas, į kurį išsaugome duomenis, ir taipogi kaip dainas tas argumentas yra parodomas tas duomenų skaičius. Tai man atrodo, čia kaip vienas prie vieną. Ta pati fin.read galėtume parašyti. Aha. A, nu tai čia galima išbandyti. Greičiausia, tai galbūt tiesiog alternatyvų būdų kviečia. Jo, susikompiliavo ir lygiai taip pat veikia, iš tiesų. Nors ne, žiūrėkit, įdomus skirtumas. Po šito daikto kažkodėl šitą permetė į kitą eilutę. Vertikalų brūkšnį man. Kodėl? Čia gal surydų skaito tiesiog iki, kaip čia pasakyti, žodžio pabaigos? Iki eilutės pabaigos ir paėmė eilutės pabaigos? Gal taip, aš tai galvoju. Nu, galbūt, bet šiuo atveju, ko gero, man tada getas maloniau. Jo, ko gero, aš irgi turėjau perėsiu. O tai tas ignorai, jis tik vieną simbolį praleidžia?
Iš tiesų, ten to ignoro yra, kaip čia pasakius, keletas variantų. Galima būtų nurodyti, kokius simbolius praleidinėti, galima būtų nurodyti, iki kiek simbolių daugiausia praleidinėti. Žodžiu, jis ten turi keletą skirtingų parametrų. Ir aš tiesą sakant, niekada per daug į tai nesigilindau, nes iš tiesų egzaminui praktiškai būna tie failai tvarkingi, kaip sakant, eilutės pabaigos, iš tiesų eilutės pabaigos, ten tarpų nebūna, nesimeto jie ten. Ir dėl to per daug galvos nesuku, bet iš tiesų, jeigu jau taip domintis šito klausimu, tai ten, man atrodo, lenteliuose. Tiesą sakant, yra dar vienas įdomus gana požiūris, kaip kartais irgi aš kartais darydavau, bet čia jau toksai daugiau eksperimentinis sprendimas. Vietoj fin ignoro naudoti yra toks dar daiktas getline'as. Žinot greičiausia, ar nelabai? Getline'as, jis apskritai skaito visą eilutę iki eilutės pabaigos, suvalgydamas eilutės pabaigą. Nu, vat, įsivaizduokime, kad aš turiu kažkokią dar šiukšlinę eilutę. Sakykim, čia vadinkim šiukšlės, ar ne? Ir vat aš rašau, kad aš skaitau iš fino iki šiukšlės. Ir jis vat tokiu būdu suvalgys viską iki eilutės pabaigos irgi, visai gražiai. Ir tose šiukšlėse, jeigu įdomu, galima dar ir kapstytis po to. Kitas požiūris, jeigu tai apskritai, pavyzdžiui, pas jūs yra paskutinis daiktas toje eilutėje, na, pavyzdžiui, pirma eina skaičius koks nors, o paskui eina koks nors vardas, arba ten dar kažkas tokio. Tai va, tą vardą galima labai šauniai skaityti su getline'u, beje. Tai va, man čia įsitikinam, kad dar kartą, kad visą tai veikia. Žodžiu, ar aš rašau ignorą, ar rašau getline'ą šitokį, tai iš esmės tai yra tas pats. O jeigu nerašau, galima įsitikinti, kad darosi gana keistai. Kad darosi gana keistai, vat, pamatome tokį dalyką. Kadangi ignoro nebuvo, ai, ne, aš atsiprašau, aš abu nukomentavau, atsiprašau. Jeigu aš šitą ir šitą užkomentuoju, užkomentuoju šitą, tai tada mes gauname ką? Irgi gaunu tuščią vietą. Todėl, kad jis po to pirmojo skaičiaus, jis skaitė iki eilutės pabaigos. Ir dėja, kaip sakant, eilutės pabaiga jam sustabdė visą skaitimą geto ir gauname tuščią eilutę. Tai va, tai tas ignoras iš tiesų, na, po skaitimo tiesiog skaičių yra labai rekomenduotinas dalykas. Arba ignoras, arba getline'as. Bent jau mano tokia, savo vaikams aš taip rekomenduoju daryti. Tai va. Broniau, galiu paklausti? Taip. O Whitespace'u nenaudojat? Praleisti tiesiog kaip srautu? Vat aš apie tai diskutavau, kad sakysim, kad, na, man tai yra tiesiog per daug gal komplikuota šitoje vietoje. Aš stengiuosi vaikams, kiek galima mažiau krauti bereikalingų dalykų. Ir vat šitoje vietoje man toks tas sprendimas tiesiog getline'ą jiems aš kartais vis tiek mokau bet kokiu atveju, todėl kad getline'as kartais yra labai naudingas kitokiems darbams. O tas ignoras, jis nėra labai akivaizdus, kaip jo to įprasme. Aš suprantu, kad čia gal kiti mokytojai ir vadovėliai, kai kurie tenai rekomenduoja tą, bet kažkaip tai šitoje vietoje nesu 100% įstikinęs, ar man tai yra labai patogu tiesiog. Jeigu aš teisingai supratau, čia Giedrė mane klausė, ar ne? Jo, aš komentarė, matai, aš dabar dažniausiai srautu tiesiog tos whitespace'us praleidžiu, tarpus ar tabus ar endless ir nekreipiu dėmesio, neignoruoju, o tiesiog praleidžiu. O kaip tu tai darai? Tada parašyk vietoj fin ignore,
fin srautas white space. Ir white space. Aš čia te parašiau. Srautas? Ne, ne, ne. Tu sekundę manau žiūrėt. Ai, fin white space tiesiog. Nu, gal irgi sprendimas gražus. Aha, tai čia ir tiesiog su šitais su daugiau, ar ne? Jo. Ir ignoruoja vienodai ir tarpą, ir endl, ir tabą. Nu, tai yra tik tai spaus reikalingusima. Nu va, tai trys sprendimai jau pasidarė šitoj vietoj. Teisingai veikia. Kaip smagu. Gerai, tai aš dar pasakyčiau, kadangi mūsų skaitimas eina po truputį į pabaigą, gal dar su failų skaitimu kažkam tai dar kokių idėjų yra įdomių? Su fscanf'u galima formatę nurodyti po procento šito stringo ilgį. Tai būtų šiuo atveju 20 ir tada s. Aha, tai šitą daiktą mes paliekam užkomentuotą su freopenu, kadangi ten praktiškai tas pats būtų, kas ir su bet kokiu streamu. O šitame galima pabandyti padaryti. Tai, jeigu čia mes šitą failą užsidarėmės, jį galim tą patį failą dar kartą atsidaryti, sakykime, jau su fopenu. Ir jūs su fscanf'u sako, čia galima rašyti į... ilgi. Tai čia bus 20. 20, tada ar ne c, kažkas ten tokio, ar s. S. S, atrodo. Jo. Ir čia rašus buferis. Jo, buferis, taip. Nu, ir praktiškai toliau, jeigu mums norisi S spausdinti, tai praktiškai aš galiu vėlgi tą patį priskyrimą padaryti, jeigu man norisi stringo. Ten, aišku, 33 eilutė be adreso, nes masyvas jau yra adresas, tai nereikia to. Ai, teisingai, buferį nereikia adreso. Mhm. Nu va, praturtėjom. Kolekcija padidėjo, bet man kažkodėl neveikia. Kodėl neveikia? Ai, žinau, todėl, kad mes užmiršom, kad tiek jie pas mus į buvo, ar ne? Mes į nuskaitėm. O dabar kaip gražiai padaryti? Kad ignoruot. Kad eilutės vestų. Galima tam pačiam, tai padaryti. Galite ištrinti šitą eilutę, realiai jos nereikia. Toj pačioj, kur yra formatas, 34. Galima prieš tą parašyti procentas, tada žvaigždutė ir D, ir jis šitą praleis. Ir tarpas tarp šitų, jeigu tarp jų yra tarpas. Ten endlinas pas mane yra, tai laiko gero new linas, ar ne, kažkas tokio? Tarpas, man atrodo, veikia, nes tarpas ignoruoja šitą white space'ą. Tada 33 nereikia. Bet gal gražiau tada vis dėl to, jeigu aš į norėjau nuskaityti, sakykim, o vis dėl to tada aš tada tiesiog tarpą čia rašau? Ja, galim ar tai. Arba, aišku, rašyti ir procent, ir šitas galima galbūt tokį dar variantą rašyti, kad vienoje eilutėje skaitytų. Ne, ja, šitą irgi galima. Gero, tas gal net gražiausiai atrodytų. Jo, tada nuskaito gražiai. Nu va. Tai kaip ir su skaitimu failu artėjom į pabaigą. Aš vis dėlto taip po truputį pradedu galvoti, kad mums artėjom vis dėlto prie kažkokio tokio laiko limito, ar aš teisingai suprantu. Pagal planą atrodo pusantros valandos buvo, ar ne? Taip, bet jeigu klausytojai sutinka, galima... Jeigu klausytojai sutinka ir nori dar kažko paklausti, tai aš šitoje vietoje jūsų pasiūlymus įdėsiu į tas skaidrės. Bet jeigu dar kažką norėtumėt paklausti, išmėlai. Gal aš vieną dar tokį labai pažaidimų, vieną paprastą dalyką parodysiu apie masyvus. Jeigu norit, tiesiog kitame etape mes kalbėsime apie visokius gražius ateisingus algoritmus, tikėjimus ir visokius panašius klausimus. Bet vienas pastebėjimas. Jeigu jums gyvenime niekas nieko nesako apie masyvus apskritai, kaip juos reikiuoti ar dar kažką, tai nesako, kad rašyti funkcijas ir taip toliau, aš vis dėlto laikausi pozicijos, kad
mokėti naudotis standartiniu reikiavimu yra visai geras dalykas. Ar visi mokat pasinaudoti tokiais paprastais dalykais kaip sortu? Nes neišmoku. Visai naudinga funkcija iš tikrųjų. Jis greitą algoritmą naudoja, pati greičiausia paaiškai. Tai tas gerai. Tai čia yra vienas privalumas, o antras privalumas, kad sakysim, jeigu jūs tiesiog norite ar pasitikrinti kažką, tai ar dar kažkaip, tai ko gero yra žymiai paprasčiau šitai. Norite, tarkim, dabar vieną eksperimentą padarom, pavyzdžiui, jeigu pas mus buvo tas UTXT, pavyzdžiui, ar ne, jame mes įdomumo dėliai padarykim, gerai, jis tinkamas visai, gerai, čia pabandykime, mes, pavyzdžiui, jį surikiuot kaip simbolius, ar mokėtumėm surikiuot, pavyzdžiui, prieš paversdami stringų, mes norėjom sudėti juos visus surikiuotus. Kaip reikėtų rašyti tokiu atveju? Kas žino? Tai pirmiausia, reikėtų pasidaryti include algoritmą, nes man atrodo, kad taip neveiks. Nu, ko gero, nekenkia prašyti. Šiaip tai beje yra vienas toks pastebėjimas. Ar žinot, ką galima prašyti vietoj tos krūvos include'ų beje? Yra tokia baika, parodysiu. Aš jau, kai jau šiandien visai jau pradedu nuo tingėjimo pradėti, tai vat std c, palaukit, bits, neprašiuos, s, bits, std c++, jeigu neplystų, h, va, šitoks yra. Labai keistas daiktas ir jis inkludina visą c++. Ir nepereikia daugiau apie nieką galvot. Tai va, čia toks pažaidimas. Nu gerai, ir dabar tas sortas. Ką mes čia norim tada su tuo sortu daryti? Mes greičiausiai norim buferį reikėti, ar ne, buferis. Ir ką reikia dar pasakyti? Reikia pasakyti iš tiesų, kiek simbolių mes norim reikėti iš esmės. Ir tiksliau sakant, reikėtų pasakyti, man atrodo, galą, kur tas baigėsi mūsų buferis. Tai yra buferis plus 20, ko gero, ar ne? Ir kas tada atsitiks? Didėjimo targa turėtų išlikėti. Arba žemė. Ir mūsų visi skaičiukai tos gražios eilutės pasidarė surikiuoti. Nu, nesakau, kad čia jūs naudokitės masiškai tuo dalyku, bet, sakykime, jeigu tokiam greitam pasieksperimentavimui, tai bent jau žinoti tokį dalyką visai nekenkia. Tai va. Dar gal duokit pavyzdį, kur... nors čia tiesiog keletą kartų sort, kai būna, kad pradžiai išrikioji ten pagal vardą pavardę, tarkim, ir tada pagal amžių. Ir panašiai, kai reikia pagal du kriterijus rikiuoti. Bet čia galbūt geriau bus prie antro uždavinio, nes ten bus pas mus struktūros bus. Gerai. Ten, ko gero, tas bus natūraliau šiek tiek. Gal reikėtų, aišku, dar vieną žodį pasakyti gerą. Tai yra, apskritai, mes kol kas kalbėjome tik tai apie skaitimą, rašymą, bet nekalbėjome apie pačią uždavinio logiką. Bet bėda ta, kad per pusantros valandos visų uždavinių mes tikrai neišbandysim, ar ne? Čia yra, nėra tikėtina taip. Mes galime nebent pakalbėti apskritai apie tokį dalyką, kad į ką reikėtų kreipti dėmesį, kai jūs gaunate uždavinį. Dažniausiai tas uždavinys, jis būna pasakytas toks labai, kaip čia pasakius, jis yra daugeliu atveju, kad ir paimkim gerai, sakysim, paskutinį, kad ir praeitų metų uždavinį, sakykim, pirmąjį, ar ne, ir pasižiūrėkim, kaip jis atrodo. Taip, čia 20 metai. Iš esmės, uždavinio pagrindinė idėja yra keturios eilutės. Skaitimo lyg ir atrodytų nedaug. Bet mano patarimas yra, daugeliu atveju reikia pradėti skaityti arba nuo nurodymų, arba nuo to, kas parašyta yra vertinimo kriterijuose.
Nes jeigu jūs skaitysite labai nuosekliai, gali būt, kad kol perskaitysit pabaigą, jūs gali būt, kad kai ką primiršit. O antra vertus, čia iš karto pasimato toks dalykas. Sukurkite ir parašykite funkciją. Viskas. Reiškia, funkciją reiks rašyti. Kuris skaičiuoja ten kažkokias gėlės. Nerašo į failą, ne dar kažką, tai, o tiesiog skaičiuoja kažką. Tai. Aha, reiškia, bus funkcija skaičiuoti. Aš galiu iš esmės žygiuoti savo programą, rašyti. Aha, skaičiuoja gėlės. Ten pasižiūrim dar vieną dalyką, sekundę, jis sako, pirmos dienos, kai žydi daugiausia skirtingų vietą vasaros dienos sąraše. Tai yra kas? Iš esmės skaičiukas vienas, teisingai. Bet atsakymas yra vienas skaičiukas. Nu, tai reiškia, int skaičiuoti. Aš net nežinau kol kas, kokie ten pas mane dalykai yra, bet aš iš esmės galiu jau iš karto pasidaryti, aha, čia bus kažkoks return, ar ne, nes ten greičiausia pradžioje aš galiu pasidaryti nulis. Ir mano jau tam tikras templeitas darosi programos. Toliau, nenaudokite skaitinius kaip tik darbus ekranų, tai čia kaip yra aišku viskas. Dabar dar užmetam akį, kas čia pas mūsų rašyta reikalavimai. Skaitomi duomenys iš failo, taip. Spausdinami rezultatai į failą. Taip, atliekami skaičiavimai. Skaičiavimai kažkur ten bus vykdomi. Nu, gerai. Dabar truputį užmetam akį, o kas darosi pas mūsų duomenų failų. Taip. O duomenų failas, nu, iš pirmo žvilgsnio atrodo, kad čia duomenų nemažai. Greičiausia, arba keli masyvai, taip iš pirmo žvilgsnio, ar ne, arba kažkas tai tokio. Nu, laikas skaityti pradėt, kažkas ten iš tiesų yra. Ir matome, aha, pradiniai duomenys. Pirmoje eilutė rašytas vasaros žydinčios gėlių skaičius. Nu, tai kaip ir visada, pirmasis skaičiukas yra N, ar ne? Toliau N eilučių užrašyta po 5 sveikuosius skaičius. Ir dabar iš tiesų, kadangi tai yra pirmas uždavinys, kuriame jokių struktūrų nieko nereikia, nu, galima galvoti apie du variantus. Iš tiesų, pirma mintis kylanti yra, arba tai yra 5 masyvai, ar ne? Arba tai yra įrašų masyvas, arba tai yra dvimatis masyvas. Nu, iš esmės, tai yra 3 variantai. Nes, na, kiek skaičių sukišti, kitaip aš nelabai sugalvoju. Arba yra dar vienas dalykas, kartais būna įmanoma sukišti į vieną masyvą, jeigu tie skaičiai kažkokiu būdu susideda į vieną daiktą. Teisingai. Nu, bet bendru atveju, paprasčiau yra visą laiką galvoti labai tokiu primityviu būdu, kad mes tiesiog viską nusiskaitom, o paskui galvosim apie tai. Kol kas aš net negalvodamas galėčiau pasakyti, kad, nu, pavyzdžiui, vat šitoje vietoje, kadangi čia mes dabar tekstinės eilutės skaitėm, tai ten galbūt pas mus kitaip bus, bet aš tiesiog pasidaryčiau funkciją, kuri nuskaito kiekvienoje eilutėje po 5 skaičiukus. Teisingai. Tai, mano, būtų kokie nors tenai. Gal vis dėlto masyvas dvimatis, nors iš tiesų, tai aišku, dvimačių masyvų gal mes be reikalo nelieskim, nes ten atrodo net programų jų nėra iš tiesų. Tai ką darom? Nu, kažkokie masyvai. Masyvais pirmas, masyvas antras ir ne ir taip toliau. Net kiek ten beje galima iš karto žvilgti ir kiek ten pas mus jų yra. Nu, kol kas aš net negalvodamas labai pasižiūrim, pirmoje eilutė yra parašyta 30 daugiausia gali būti, ar ne? Ir čia yra mažiau lygų. Tai reiškia, kad iš esmės 30 gali būti. Nu, ir tada reiškia, kad čia 30 parašius mes tikrai būsim patenkinti. Nu, ir jeigu jau taip galvojant, aš galėčiau vos net tokiu būdu padaryti negalvodamas, ar ne, kad pas mane visi duomenys jau atkeliauja. Ar tai paskui bus patogu, čia jau kitas klausimas, bet sakykime, bet visiškai nesigilindamas į uždavinį, aš turiu sprendimą, kaip tai daryti. Nu gerai, skaityti, ar ne, skaityti. Aha, skaityti reikės. Kažkokią funkciją vis tiek gal greičiausia darysim, nors gal ir nedarom, o kam ta funkcija, jeigu jos niekas neprašo. Teisingai. Tai jeigu aš taip galvočiau, jeigu jos mums niekas neprašo, nu, tai pagal šitą visą idėją čia kažkur tai turi būti, aha, čia į pas mus, nelabai gerą kintamą mes pasiėmėm, bet nu, nieko nepadarysi.
kur nors tada int jot koks nors yra lygus ar ne nulis, jotas mažiau už i, ten koks nors jotas plus plus ir aš nefilosofuodamas imu ir parašau kažką tai tokio, kad aš skaitau iš fino 5 masyvus, taip. Jotasis elementas. Ir tiesiog aš noriu pasakyti, kad galimas sprendimas toks labai straightforward ir net neskaitė sąlygos, aš ją greičiausiai dabar gal net ir nelabai atsimenu šiuo momentui, bet aš jau galiu ją spręsti vien pasižiūrėjus į pradinius duomenis. Nu, vat faktiškai mano nuskaitimas kaip ir baigtas. Ir aš jau tuos savo taškus pagal šitokį formatą niekas prie manęs neprikirps. Su tokiais duomenimis aš juos jau turiu. Kai jūs tada klausėte šiek tiek seniau, ką daryti, kad, na, o jeigu aš nežinau, kokiu formatu tenai spausdinti, nu, aš pasižiūriu, aha, sąlygoje parašyta, kaip ten tie rezultatai. Rezultatai, kažkoks tai skaičius didžiausias, intervalo pradžios ir mėnesį ir dieną, nu, tai čia reiškia kažkokie antroji eilutė du skaičiai, trečioji eilutė dar kažkas, tai ir ne. Nu, tai ką, nu, iš esmės, spausdinimas į failą kažkur tai gale turėtų jis atrodyti greičiausia taip, kad aš pasiimu off-stream, ar ne. F-outas. Ir kažką tai išmetu į tą F-outą. Nu, ten kažkokias kelias eilutės. Net gerai dar kol kas nežinau, ar ten viskas teisingai bus, bet nu, aš tiesiog pradžiai iš galiu net apskritai ir vos ne tekstinės eilutės išmėti. Ir paskui, sakykime, paskui po truputį taisysiu aš tą reikalą. Aha, tai ten dabar, jeigu pasižiūrėjus, galimas net sprendimas būtų toksai, kad aš pasižiūriu, aha, šitam teste pas mus yra išmetama taip, 1, 2, 2. Nu, čia, sakysim, kažkas tai vat tokio, ar ne? Čia failo mano spausdinimas praktiškai. Paskui aš po truputį šitoj vietoje kažką suskaičiuosiu ir rašysiu į tą vietą. Kažką suskaičiuosiu ir rašysiu į tą vietą. Nu, va, toks mano požiūris į gyvenimą. O dabar jau galima eiti, būtų ir skaityti visą logiką, ką ten reikia toliau daryti. Maždaug aišku, kaip aš mastau. Tai ką, šiandien dėkojame daktarui Broniui Skupui už puikią paskaitą, pirmąją iš projekto paskaitų ciklo. Atsiprašom už smulkius garso trikdžius. Vaizdo įrašą skaidrės įkelsim į Linma svetainę.